расклеза. Pusfinalis. Pergalė pusfinalyje Lietuvos rinktinei suteiktų mažų mažiausiai sidabro medalius ir šansą pakovoti dėl olimpinio aukso. Saulius Štombergas ir tai yra penktoji mūsų komandos kapitono pražanga. Taip sėkmingai pradėjęs šį kėlinį Saulius Štombergas dabar užsidirba penktąją asmeninę pražangą ir sėdasi ant atsarginių žaidėjų suole. Ką daro Italijos komandos žaidėjas Džapano Galanda, jūs pasižiūrėkite į šį krepšininką. Vasilė meta iš trijų taškų zonos. Bus išvysite italų džiaugsmo šokį. Komanda ne tik patenka į finalą, tačiau ir užsitikrino mažų mažiausiai sidabro medalius. Taip aukštai Lietuvos rinktiniai dar nebuvo pavykę pakilti ne kartą, nors ne vienoje iš visose, tiksliau sakant, penkeriose olimpinėse žaidynėse lietuviai pasiekė pusfinalį. Pagaliau pataiko lietuviai iš trijų taškų zonos Simas Sėsaitis. Ha-ha!
Kovoti iki pat galo.